Labukas visiems. Senai neturėjom apžvalgos ir čia kur buvę, kur nebuvę Asus. Su savo nauju, galingu produktu. Asus ZenBook Pro 16X OLED. Sveiki atvykę ir pilnas disclaimer iš mano pusės, visiškas pasiaiškinimas. Aš nesu joks technologijų ekspertas, geekas ar žmogus, kuris viską kiaurai supranta, padoda man laptopą, padoda kompo ekraną į rankas ir aš viską galiu papasakoti. Deja, nesu toks, esu toks pat vartotojas kaip ir tu. Taip, tu, kur žiūri dabar video, nesu sukaupęs galvoj. Į mane rodo. Taip, į tave rodau. Tai aš lygiai toks pat kaip ir tu, galbūt šiek tiek turiu daugiau žinių iš bendro supratimo, nes veikla, kuri susijusi su gamingu, su kompiuteriais, užsiimu jau ne pirmi metai. Ir šiandien papasakosiu iš savo patirties apie šį ZenBooką, kuris atvirai monstrų monstras. Ir pamėginsim surasti minusų šiame laptope, nes pliusų labai daug. Kaip visada mėgstu suskirstyti video į keletą skirtingų dalių, kur mes apžvelgiame vienus komponentus, kitus komponentus ir taip toliau. Tai pirmiausia, turbūt pradėkime nuo dizaino. Asmeniškai man ZenBookai patinka jau ilgą laiką. Pirmiausia, jau ZenBookų savininkas esu ne vienus metus, jau turėjau ne vieną skirtingą versiją daug iš anksčiau, turbūt jau kokie treti, gal net ketvirti metai, kaip aš naudoju ZenBookus ir vienas smagiausių dalykų iš ZenBook. Nedėkim kaunto, kiek aš kartų pasakau ZenBook. Gali būt, kad daug kartų pakartosiu. Tai, ZenBookai man patinka todėl, kad jie yra maži ir galingi. Žinoma, galingas ir itin plonas, nes pagamintas yra iš skirtingo aliuminių sluoksnelių ir taip toliau padarytas, kad vėsintųsi gerai. Kai atverčia šį ZenBooką, iš karto jo klaviatūra pasikelia 7 laipsnių kampu. Iš pradžių gali atrodyti, kad tipo, ar čia to reikia, ar nereikia. Nežinau, kaip kam nuo rankų patogumo, bet man atrodo yra ir statistiškai įrodyta, kad žmonėms, kai klaviatūra šiek tiek yra pasikėlusi viršų, aš ir netgi gamingo klaviatūrą ir viską, visada pakeliu viršų. Nemėgstu, kai yra plokščia, ant laptopų yra plokščia, man nepatogu rankom. Man čia yra didelis pliusas, kitam gal ne. Parašykit komentarą, jums yra labiau kaip pasikelia klaviatūrą į viršų, ar tiesiog plokščiai nusileidus ant stalo, ant laptopo ir taip toliau. Galėčiau iš dalies įžvelgti kaip ir minusą, kad pakyla, ten yra papildomos vietos įskristi dulkiams ir gali greičiau laptopas pridulkėti. Galbūt, bet investuojant į tokį laptopą, jūs galite investuoti ir į tokį, pavyzdžiui, vėjelį. Nu, ramiai. Prapučia dulkės ir viskas. Cheesy peasy. Bet kaip pats Asus sako, čia yra daugiau pliuso, kad tai pakyla, nes taip susikuria papildoma erdvė ventiliacijai ir aušinimui. Tai šitas ZenBookas daug geriau vėdinasi. Galinėje dalyje yra jų naujas minimalistinis logotipas, kuris šviečia ir sutelkia tokį minimalistinį, subtilų ir gražų dizainą. Klaviatūra, žinoma, yra pilnai customizable RGB, galite pasidaryti ir viską susidėlioti ten, kad šviestų į vieną pusę, į kitą pusę skraidytų tas RGB, arba vieną spalvą pasilikti. Kaip tik nori, tai pasidarykit. Netgi iki tokio lygio galit customizinti, kad, pavyzdžiui, pasidaryti atskirą spalvą, kai jau beveik išsikrauna, tarkim, užsidega viskas raudonai. Jau žinot, kai jau reikia tada įkišti kur? Po krūvimo vizda. Kairiame šone mes turime AC adapterį, paprastą žemaitišką tarant į lizdą į elektris įkrovimą kišiklis. Taip pat turime paprastą USB ir dvi Thunderbolt USB Type-C jungtis. Ką reiškia Thunderbolt? Paprastai žodžiai tariant, tai suteiks jums labai greitą duomenų perkelimą per šią jungtį. O kitame dešiniajame šone mes turime paprastą tipinį 3,5 mm audio jack jungtį. Galite prisijungti mikrofoną, ausinės, visiškai nesvarbu. Kompas pats supras, ką prijungite, ar tai mikrofonas, ar tai ausinės, tada turime SD kortelę. SD turbūt yra dažniausiai naudojama kortelė visose vaizdo kamerose, video kamerose ir kitokiose įrangose. Todėl aš, kaip videografas, fotografas, kur dirbu ties šito dalyko jau virš 15 metų, vertinu visą laiką, kai laptopai įdeda SD prijungimą. Man tada nereikia galvoti apie SD card readerį, kurį reikia vežti į kelionę. Tiesiog filmuoji kažką su kamera, reikia išsikelti foto, reikia išsikelti video, nori greit kažką nukirpti, pam, tiesiai prijungi, išsikeli į kompo kortelę, atgal į kamerą idėjai, važiuojam, nusikerpi, rodai, ką nori, šerini. Ir išdėjai.
prisijungti dar turim šalia, iš karto, va, matai. Norit prisijungti multimediją, norit prisijungti prie teliko, norit prijungti atskirą monitorį ir taip toliau. You can do it! Tai grįžtant atgal prie paviršiaus dizaino, čia mes turime tikrai neįprastai didelį touchpad, kuris labai smagiai gali dvejintis kaip numpad. Nu, numeriuk. Pavyzdžiui, yra tokių žmonių, nu, kur niekaip įsijungia lietuvių kalbą, negali ten persiverst arba tingi persiverst kalbą į anglų kalbą, kad rašyti su tais skaičiukais, kur yra virš raidžių ant klaviatūros. Aš esu vienas iš tų žmonių. Tai man pasidarimas, kad vieno mygtuko paspaudimu galim pasidaryti numpadą čia ir dabar, kur skaičius suspaudyt. Perfect. Ir šiaip, manau, tos skaičius lengviau spaudyti yra su viena ranka, kai tu matai čia po ranka šalia tiem, kad dirba galbūt su skaičiais ir investavimais. Kur daug spaudinėja skaičiukų, aš nežinau. Aš neskaičiukų žmogus, aš daugiau esu raidelių ir humanitarinės srities žmogus, bet manau, nemažai yra skaičiukų žmonių. Ir dar mes vieną labai smagų dalykėlį. Šalia touchpad'o turime to, aš nežinau, kaip jis vadinasi, ratukas, rutuliukas, kur galite paspausti ir jisai irgi yra su touch funkcija. Tai tarkim, po defaultu, čia jūs turite dvi funkcijas, kai tik įjungiate laptopą, tai galite pasispaudę vieną kartą pasirinkti reguliuoti apšvietimą, dar kartelį paspaudžiate, reguliuojate garsą ir žinoma, jis yra irgi customizable. Tai galite pasidaryti, ką tik norit. Tai pirmas dalykas, kas man šovė į galvą, montuojant video, tarkim, koreguojant spalvas, prisidedat atskirų funkcijų, pavyzdžiui, brightness, kontrastas, spalvų pastiprinimas, spalvų pamažinimas. Tai iš karto ant šito pasidedi, nieko jums nereikia ieškoti programų, įspaudinėti vieną kartą paspaudžiu ir labai tvarkingai ir subtiliai galite kokybiškai viską pareguliuoti. Tai manau, ties dizainu mes čia galime baigti ir keliauti tiesiai, o kas viduje. Tai vienas labai svarbus jų dalykas, net nežinau, kaip lietuviškai reikėtų išversti ir pasakyti, tai pasakysiu angliškai. Jie viduje įdėjo 3D Vapor Chamber. Kiek paskaičiau ir kiek išsiaiškinau, ką jis daro, jis gali cirkuliuoti karštą orą į bet kurias pusės, išpūsti jį lauk, kad jūsų kompiuteris aušintųsi daug geriau, kokybiškiau ir dirbtų ir tarnautų jums ilgą laiką. Ateikime prie svarbiausių pačių dalykų, tai yra procesorius. i9, 13 kartos, 2,6 GHz, monstras. Apie vaizdo plokštę gal bijau net sakyti, nes aš pats netgi savo pagrindiniam gamingo kompe tokios neturiu. Šiame laptope yra Cam 8 GeForce's. Nu, kažkaip telpa. Monstriška vaizdo plokštė, žinoma, 32 GB RAM'o. Ir perkant šį laptopą būna skirtingų variacijų, man atrodo, yra ir 4.7 plokštė, gal netgi ir žemesnė vaizdo plokštė. Ir jeigu jums užtenka mažesnės OSSD hard drive'ą, irgi, man atrodo, pagal variaciją galite pasirinkti skirtingas. 1, 2, 4 terabaitai ir taip toliau. Pasirenkat jau pagal save. Žinoma, šio kompiuterio plokštė palaiko tą puikiąją Wi-Fi 6E funkciją, kur jums duoda tiesiog daug stabilesnį prisijungimą prie Wi-Fi'o. Nes žinot, kai būna kartais prie Wi-Fi'o prisijungi, ten nušoka, nukrenta, svyruoja tas prisijungimas. Wi-Fi 6E jums tiesiog duoda stabilų, beveik kaip ant laido. Bet, jeigu grįžkim biški greitai į išorę, jeigu jūs esat toks pat kaip aš ir jums žinojamas, kad prisijungę esat su laidu ir turite tą stabilią interneto prisijungimo jungti per Ethernet cable. Yra dėžiai, štai toks adapteris. Ir jis tiesiog jungiasi į tą USB Type-C jungti, tada prisijungiant interneto kabelį. Labai ačiū už tai. Labai tikiuosi, kad paminėjau dabar visus svarbiausius komponentus, kas yra viduje, tai čia tie patys aštriausi, ką daugelis mūsų suprantat, ką aš suprantu, apie ką kalbu. Bet šiame kompiuteryje yra daugybė skirtingų komponentų, liečiant garsą ir taip toliau, garsiakalbiai, 6 garsiakalbiai čia yra. Ir jis suteiks jums tą tvarkingą ir gražų erdvinį garsą, taip įvardinkim, kai leisite garsą per kolonėlės laptopą. Mažai žmonių leidžia, dažniausiai per ausinės, bet jei leisite, jūs girdėsite tvarkingą garsą aplink. Žinoma, paliksiu video aprašyme nuorodą, kur galėsit pasispausti, jeigu norėsit paskaityti pilnas specifikacijas, visą laiką šito žodžio sustringu, tai va, kai montuosi ir įdėk būtinai kaip sustringu. Ir reikia, kol išmoksiu vieną kartą gyvenime pasakyti iki galo. Šis laptopas iš tikrųjų, kas dirba su 3D modeliais, žinot, kai reikia išrenderinti ten 3D per Cinema 4D arba per Blender ir taip toliau per tas programas, kompai kaista, parom renderina tos dalykus, tai su šituo jūs galite viską išrenderinti 6,4 karto greičiau. O video montavimo programos tokios kaip Premiere Pro, nes ant šitos, man atrodo, buvo testuota, veiks greičiau ir stabiliau net 1,3-4 kartų. Very good. Keliaukime prie dar vieno segmento ir jį mes pavadinsime paprastai ir aiškiai – ekranas. Jau ir šio ZenBook pavadinimas diktuoja, kad tai yra OLED ekranas ir ZenBookai šituo dalyku labai pasižymė. Paprastais, kaimiško, tvarkingo žmogėlio žodėliais tariant, kas yra OLED ekranas? Greitai jums pasakysiu, tai yra itin aštrios kokybės, labai
labai spalvingas, ryškus ir šviesus ekranas, kuris netgi saulės šviesoje galite dirbti tvarkingai darbus, geiminti, net jeigu saulė tiesiai šviečia į ekraną. Vis tiek ryškiai matysis. Iki 550 nitų, hebra. Tada gameriams aktualus klausimas, kiek šis ekranas turi hercų. 120 hercų ir jis yra aukštesnis nei įprastai. Tai yra 16:10 rezoliucija. Ir šiaip dar galime uždėti štai screenshotą, ką šiame ekrane mes turime integruotą ir ko netgi mano kaip su technika nesipyksančio žmogaus smegenys net neišneša kartais. Ir grįžkime dar į vieną segmentą. Keletas svarbių dalykėlių. Ką dar galime apie šį Zenbooką paminėti? Jo paviršius yra padengtas ten kažkokia tai technologija ZenTech Black. Sunku pasakyti. Žodžiu, piršto ant spaudų nelieka jo. Jūs ten čiupinėjat galite. Žemaitė pasakyti, nu neatrodys daiktas, nu čiupinėt. Turi labai smagias AI funkcijas integruotas, jeigu, pavyzdžiui, nu jūs darot tos Zoom skambučius ar Teams skambučius. Nežinau, per kur dabar vaizdo skambučiai yra daromi, bet jūs turėsite integruotas AI funkcijas vaizdui ir garsui. Padarys tvarkingą garsą, pašalins background noise, padarys sodresnį jūsų balsą ir žinoma, tvarkingai, ne kaip anksčiau ten būna užblūrina juokingai ir netikroviškai atrodo išblūrintas ekranas. Tai čia galės tvarkingai su AI funkcijom užblūrinti foną, pakeisti jį ir taip toliau. AI jūs eina, matau Asus irgi eina kartu. Dar vienas liuksas. Šiai minutei kiek susirašinėjau su Asus ir man atsiuntė laptopą, kainos asmeniškai neradau, nežinau ar ji dar nėra oficialiai paskelbta, ar dar yra net neišleistas šitas šio įrašinėjimo metu. Aš paklausiu, kai įrašysiu ir nusiųsiu laptopą atgal, nes man jo net neleido ilgiau pasilikti, sako, darai ir siūs, kad gal reikės įrašinėti ir kitiems žmonėms ir taip toliau, tai sakau, okay, darau. Tai kainos neturiu, bet kaip galite įsivaizduoti, nebus pats pigiausias dalykas, bet žinoma, investicija į ateitį net keleriems metams. Jeigu nuspręsite tokį laptopą, Zenbooką įsigyti. Dabar kibrytė kaip visada. Ačiū jums, kad žiūrėjote. Ačiū Asus, kad atsiuntė man išbandyti šį monstriuką žvėriuką. Laikas, subscribe, varpelį, bet ne varpą. Ir susitiksime per kitą video, streamą, arba šiaip kur nors gatvėje. Iki. Tell the mother nips, I'm the nip. I'm the man in the city, and my bank account bigger, and my body count bigger, that's without a doubt. I'm 100 steps ahead, that's a lot of mouth, that's a lot of clout. What you all about? What your dollar amount?